Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Labas vakaras visiems TV 6 kanalo žiūrovams. Keliamės į Panevėžio Cido areną. Yra surinkusios viso labo 4 taškus, o štai čia tai, apie ką tik kalbėjau, Mindaugas Lukauskas iš viršaus ir Ramūnas Cvirka. Prašo pirmosios minutės per traukėlės jūsų Pasvalys. Medžianas. Štai tokį 3 taškį trenkia, panašu, kad net ir Leonavičius. 3 sekundės lieka, puikus, puikus Leonavičiaus solo reidas. Lietkabelio komanda bus viena LKL favoričių ir toliau, nėra jokios abejonės. Sezoną Lietuvos krepšinio lygoje tikėjosi šiek tiek geresnio žaidimo ir buvo labai gerų sezonų Egidijui Dimšai. Sakyčiau, 3 pastaros atakos buvo būtent per Dariušą Lavrinovičių. Žygimantas Jenavičius antroje rungtynių dalyje vieno žvaigždėms. Su tokiu lyderių žaidimu labai sunku bus čia. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams Stefanas Babrauskas. Jūs matėt, ką jis ką tik padarė. Ir Stefanas Babrauskas pataiko metimą, kuris turėtų stipriai pagerinti pieno žvaigždžių krepšininkų nuotaikas. Metimas, dėl kurio paploja ir Lietkabelio komandos gerbėjai. Štai dar kartą šis epizodas. Stefanas Babrauskas. Bum! Kokį metimą įtrenkė jis nuo 3-taškio linijos kitoje aikštelės pusėje. Kšištofas nesiliauja atakuoti iš 3 taškų zonos. Lietkabelis laimi 21-10 ir tai dar ne pabaiga. Koks perdavimas, Tadas Rinkūnas Kšištofui Lavrinovičiui. Šio dėjimas į krepšį didina Lietkabelio komandos persvarą iki didžiausios šiose rungtynėse 63. Ir Verpščių. O dabar Babkauskas su žvaigždėms tvirčiau jaustis čia šioje aikštelėje. Dabar dar viena klaida ir Gintaras Leonavičius pamalonina žiūrovus dėjimu į krepšį. Dar kartą iš toli, na, po Pasvalio komandos krepšių. Užtikrintumas abiejų komandų veiksmuose. Dabar mes matėme fantastinį epizodą, nepaisant rezultato. Reikės jūsų balsų ir širdžių.